Naudojamas daiktas gali būti su pirštiniu dalykiu arba atskirai. Kauno technologijos universiteto biomedicininės inžinerijos institutas pradėjo naują projektą. Mokslininkas rodo čia kuriamą prietaisą, kuris pagelbės sunkiai sergantiems inksto ligomis ir dažnai atliekantiems hemodializės. Tokiems ligoniams ypač pavojingas kalio kiekio padidėjimas, kuris gali sutrikdyti širdies ritmą. Taip nutikus, ligoninėje jie sulauks skubios pagalbos, tačiau namie galėtų pagelbėti šis išmanusis prietaisas. Mokslininkai pasakoja, kad užfiksavus kalio padidėjimą, prietaisas siųstų signalą pacientą prižiūrinčiam gydytojui. Šis galėtų pangstinti dializės sensą ir taip išgelbėti gyvybę. Projekto tikslas – sukurti tokią sistemą, kuri būtų padalinta tarp paciento namuose ir gydytojo klinikoje, kad įranga sektų pacientą ne tik klinikose, bet ir namuose. Ir jeigu yra pavojingos būsenos, būtų pranešta gydytojui, būtų pakviečiamas pacientas greičiau atlikti procedūrą arba įsiunčiama galiausiai greitoji pagalba. Struktūrinių fondų finansuojamas projektas pradėtas sausį. Bendradarbiaudami su Kauno klinikų nefrologais mokslininkai tikisi, kad per 4 metus pavyks sukurti prototipus, vėliau pradėti masinę išmaniųjų prietaisų gamybą. Turim nemažą įdirbį, rengiame šiuo metu patentus, lietuvišką ir europietišką, kuriami algoritmai, kuriami prietaisai. Ta sistema susidės iš daugelio dalių, bus kompleksinė ir daug tyrėjų dalyvauja, iš viso 12 žmonių, dauguma jauni, bet yra ir patyrusių. Struktūrinių fondų parama biomedicininės inžinerijos institutui išmaniesiams prietaisams kurti per 4 metus sieks 700 tūkstančių eurų. Dar 80 tūkstančių pridės institutas. Kadangi mes gavom šį finansavimą, todėl mes galime išlaikyti darbuotojus nuo emigracijos į Švediją, Vokietiją, Olandiją, Ameriką, kur yra jau nemažai išauklėtų žmonių taip iš mūsų instituto išvykę, išvažiavę. Bet kadangi mes gavom šį finansavimą, mes sugebėjom pasilikti visus šitos jaunus žmonės ir pritraukti patyrusių į projektą. Tikrai subūrėm labai rimtą komandą. Struktūrinių fondų paramą tikslinių mokslinių tyrimų sumanios specializacijos srityje gali gauti mokslo ir studijų institucijos bei universitetų ligoninės. Jos projektus gali vykdyti vienos arba su partneriais. Parama yra teikiama mokslinių tyrimų vykdymui, turinčių komercinį potencialą, tai yra reikalaujama produktų, kurie gali būti vėliau komercinami. O daugiau informacijos galite rasti ES struktūrinių fondų investicijų portale www.esinvesticijos.lt bei Lietuvos mokslo tarybos tinklalapyje www.lmt.lt. Reportažas finansuojamas Europos socialinio fondo lėšomis.